gera, kai kažkas pasirūpina būtimi. Surask savo būties pagalbininką novastar.lt. Tik dabar pasinaudok nuolaidomis visai namų technikai. Tvarka būtyje, tvarka gyvenime. Elektronikos parduotuvė novastar.lt. Labas, aš emociškai nuo jūsų priklausomas Timūras. Ta proga turiu jums tiek žinių apie suomiškai švedišką Putino Rusijos košmarą, daug aistrų keliančią Azovstal kovotojų evakuaciją, 84-ą Putino 3 dienų karo Ukrainoje parą ir taip kaip istorija rusams neleidžia maskuoti tikrosios savo prigimties. Suomija ir Švedija oficialiai atsisakė neutralių šalių statuso ir pateikė prašymus įstoti į NATO. Čia panašiai, kai tu kieme nuolat esi duchinamas to rūkančio vaiko ir pagaliau į tavo pusę stoja normaliai pasportavę, normalius tėvus turintis du kaimynai, kurių tas vaikas bijo. Tai įvyko 8 valandą ryto vietos laiku NATO būstinėje Briuselyje. Taigi, bandydama sustabdyti NATO plėtrą, Rusija kaip tik ją paskatino. Well done, Valodė. Nu, well done. Maladėts. Priėmęs dokumentus, Stoltenbergas sakė, kad tai yra istorinis žingsnis, kuris dar labiau sustiprins alijansą tokiu ypatingu metu. Ypač džiaugiasi Baltijos sesutis, kurios savo pašonėje turės du galingus karinius draugelius. Viskas skamba tiesiog fantastiškai, jei ne viena tokia maža smulkmenėlė. Ir kai sakau, maža smulkmenėlė, turiu omenyje antros pagal dydį NATO kariuomenės dydžio smulkmenėlė. Tai Turkija, kuri gali blokuoti Suomijos ir Švedijos narystę. Norint priimti šalį į NATO, visos 30 narių turi tai ratifikuoti savo parlamentuose. Deja, Turkija pareiškia, kad We will not say yes to the countries who apply sanctions to Turkey and want to join NATO. Tai pasirodo, Turkijoje tikrai ne viskas įskaičiuota, ne? Oi, truputį pykina. Visai kaip turkiškam rezorte prie to bendro stalo. Erdoanas kaltina dvi šiaurės šalis, ypač Švediją, esant prieglobščiu Kurdistano darbininkų partijai, kurią Ankara laiko teroristinę. Nepaisant to, kad JAV ir ES šią partiją yra įtraukusios į teroristinių grupių sąrašą. Suomija ir Švedija nenori išduoti grupės narių Turkijai dėl susirūpinimo žmogaus teisėmis. JAV jau dirba su Turkija įjungusi visus diplomatinius svertus. Nelabai sėkmingai. Vokiečių naujienų agentūra DPA praneša, kad Turkija blokavo Švedijos ir Suomijos narystės NATO derybų pradžią. Erdoanas pareiškė, kad šalis negali sutikti su siūloma plėtra, kuri pakenktų pačios NATO saugumui. O jei kam pavyks perkalbėti Turkiją, tai mes būtinai pranešime. Nors šiaip nepranešime. Jeigu jūs nepaspausit like, nepranešime. Mes sudžiūsime iš liūdesio, kaip tos gėlelės. Spausk like. Spausk like. Tęsiasi karių evakuacija iš Azovstal gamyklos komplekso Mariupolyje. Vakar vakare iš jo išvažiavo dar 7 autobusai pilni karių. Tuo tarpu Rusijos gynybos ministerija tvirtina, kad jau beveik 1000 Ukrainos karių paliko blokuotą gamyklą. Kokia tiksliai lemtis jų laukia, nežinia. Karių lemtis neaiški, nes Rusijos prokurorai pranešė, kad apklaus visus Ukrainos karius, vykdydami tyrimą dėl to, ką Maskva vadina Ukrainos režimo nusikaltimais prieš civilius Donbaso gyventojus. Negana to, vakar dalis Dūmos narių siūlė priimti įstatymą, kuris uždraustų apsikeitimą asmenimis, kurie kaltinami nacizmu. Na, Dūmos pirmininkas Viačeslavas Volodinas ragino iš Azovstal evakuotus ukrainiečių karius teisti dėl karo nusikaltimų ir pareiškė, kad jie negali būti iškeisti į rusų karo belaisvius, na, tos tikrosius nacius. Tuo tarpu Reuters teigia, kad Putinas asmeniškai garantavo, jog su kaliniais bus elgiamasi pagal tarptautinius standartus. Ukraina tikisi, kad jos kariai bus iškeisti. Kitos Rusijos kalbančios galvos mano kitaip. Rusijos ambasadoriaus, jungtinėms tautoms pavaduotojas Dmitrijus Polianskis Twitter'e pareiškė, kad jokio susitarimo dėl apsikeitimo belaisvės iš vis nebuvo. O parlamentaras Leonidas Slutskis evakuotos kovotojus pavadino gyvuliais žmogaus pavidulu ir sakė, kad jiems turėtų būti įvykdyta mirties bausmė. Oi, kiek aistrų. Ukrainos gynybos ministro pavaduotoja Hanna Maliar tokius Rusijos politikų žodžius vertina kaip propagandinio pobūdžio. Anot jos, derybos dėl karių tęsiasi ir Ukraina tikisi teigiamų rezultatų. Beje, iš gamyklos evakuoti dar ne visi ten besiginantys kariai. Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis pareiškė, kad evakuacijos misija tęsiasi. O Maliar sako, kad ši misija pasibaigs tik tada, kai visi gamykloje buvę kariai atsidurs ukrainiečių kontroliuojamoje teritorijoje. Slavo Ukrainiai! Geroji naujiena!
Ukrainos teismai užsiima tikrąją denacifikaciją. Kyve prasidėjo pirmasis nuo Rusijos invazijos pradžios teismo procesas dėl karo nusikaltimų. Prieš teismą stoja 21 metų Vadimas Šešimarinas, teisiamas dėl neginkluoto 62 civilio nužudimo vasario 28 dieną Ukrainos šiaurės rytuose. Ir jis jau nuteistas. Išlaisvintojas iki gyvos galvos, apgyvendintas kalėjime Ukrainoje. Na, tegul džiaugiasi, kad bent jau tankė nesudegė, ai? Pasaulinio terorizmo centras jau toliau sėkmingai nusikirtinėja visą sąsają su civilizuoto pasauliu. Rusijos užsienio reikalų ministerija nusiuntė valstybės dūmai sąrašą Rusijos ir tarptautinių organizacijų susitarimų, kurie gali būti denonsuoti, paprastai sakant, nutraukti. Nu, bent kažką Rusija gal sugebės nutraukti, ai? Taip pat bus svarstomas išstojimas iš pasaulio prekybos organizacijos ir pasaulio sveikatos organizacijos. Na, išstojimas iš pastarosios visiškai nestebina, nes Rusija nesveika. Ir ne ta prasme, kur tipo bairiai nesveiki. Bet realiai Rusija yra puliuojanti, nesveika civilizacinė šikna. Tai puikiai įrodo paskutinis jos pasirinktas denacifikacijos objektas. Sunaikino Charkive veikusi unikalų augalų sėklų banką. Jame buvo saugoma daugiau kaip 160 tūkstančių augalų rūšių ir veislių pavyzdžių iš viso pasaulio. Kai kurių veislių nebeįmanoma atkurti. Unikali vieta išgyveno antrąjį pasaulinį karą ir Charkivo okupaciją, bet neišgyveno rusų pasaulio specialiosios operacijos. Georgijaus juostelėmis pasidabinusios kiaulės bando visiškai kontroliuoti Drobyševę ir blokuoti Lymaną. Priešas taip pat tęsia puolimą Severodonecko, Bachmuto, Avdijivkos ir Kurachivo kryptimis, o į Odesą vėl skrido rusiškos raketos iš Juodosios jūros. Taip pat su patosu buvo demilitarizuotas dar vienas pavojingas objektas – Avdijivkos mokykla. Rašistams bandant skleisti savo istorinius išvedžiojimus, dvietukininko lygio neapykanta faktams, švietimui ir mokykloms atrodo labai logiška. Pranešama, kad Rusijos pajėgos bandė prasiveršti Avdijivkos regione, tačiau Ukrainos ginkluotojų pajėgų daliniai išlaikė savo pozicijas, tuo tarpu Ukrainos kariuomenė skelbė, kad Melitopolyje esantis jų kovotojai iš tikro denacifikavo Rusijos aukšto rango kariuomenės pareigūną. Ta proga, žinokit, kad kažkodėl kai kuriems rusų kariams gyvybės pradėjo rūpėti. Anot Ukrainos karinės žvalgybos, kai kurie Rusijos 70-ojo motorizuoto pėstininkų pulko daliniai atsisako kautis ir reikalauja, kad būtų grąžinti į savo nuolatinio dislokavimo vietas. Tai tipo viskas? Pakariavot jau? Pažudėt? Paplėšikavot? Jau atsibodo? Tipo vaibo nebėra? Tipinė Z karta. Karo pabėgėlė iš Ukrainos, nepriklausomo politinių tyrimų centro ekspertė Julija Tiščenko sako, kad supuvusi tinginių, bailių ir melagių skylė, dar žinoma Rusijos pavadinimu, surprise, surprise, elgiasi kaip Sovietų sąjunga, o jei konkrečiau, Orkų karalystė, taiko tokius pačius represijų metodus tautinių mažumų atžvilgių. Sovietinės Rusijos smarvė ypač jaučiasi 2014 metais okupuotame Kryme ir ypač prieš ten gyvenančius totorius, nuo pat aneksijos tiesą sakant. Iš tiesų, tos Krymo nacionalinės savivaldos sistema, kaip vadinasi Medžlis, jos Rusijos federacijos yra laikomos teroristinėmis organizacijomis ir yra jų atstovams yra fabrikuojami kaltinimai. Pavyzdžiui, dabar vyksta vieno iš asmenų teismas. Tiščenko sakė, kad metodai nuo sovietinių laikų nepasikeitė. Kryme vis dar yra beveik 100 politinių kalinių ir ten vis dar dingsta žmonės be žinios. Nu, sovietinė klasika. Kremliaus ūskiai taip daro, nes totoriai visą laiką palaikė Ukrainos valstybingumą, jos europinė vystymosi NATO kryptį ir žmogaus teisės. Kitaip tariant, Krymo totoriai vien savo buvimu trukdo Rusijos vaizdavimui, kad Krym etanaš, nu kad jų. Visai kaip ukrainiečiai savo buvimu rusams įrodo, kad slavų tauta gali laisvai gyventi išsilaisvinę iš vagių ir banditų mentaliteto ir valdžios. Šiandien yra labai svarbi diena totoriams, nes minimos Krymo totorių deportacijų ir genocido 78-osios metinės. Sovietų sąjunga iš Krymo antrojo pasaulinio karo metais ištrėmė 200 tūkstančių ten gyvenusių totorių. Lietuva yra tai pripažinusi genocidu. Julija už tai dėkojo mūsų šaliai ir vylėsi, kad prisijungs ir kitos šalis. Greičiau tik tai. Blitz naujienos. Vyriausybė nusprendė iš ambasadoriaus Rusijoje pareigų oficialiai atšaukti Eitvydą Bajarūną. Apie pavardę? Nieko.
jis pareigas nustotų eiti nuo Birželio 1 dienos. Taip pat nuo Birželio 7 likviduojamas Lietuvos generalinis konsulatas Sankt Peterburge. Seimo teisės ir teisėtvarkos komitetas nepritarė, kad buvęs Konstitucinio teismo teisėjas Egidijus Šileikis būtų skiriamas Lietuvos aukščiausiojo teismo teisėjų. Pasak Širinskinės, tai labai apgailėtinas sprendimas. Na, Agnė tikrai viską žino apie kategoriją apgailėtina. Dabar klausimas keliasi į Seimą. Šileikio kandidatūrą pateikė prezidentas Nausėda. Venesueloje gyvenantis 112 metų ūkininkas Juanas Vicente Perezas oficialiai pripažintas seniausių tebegyvenančių vyrų pasaulyje. Perezo ilgo gyvenimo paslaptis – sunkiai dirbti, ilsėtis per atostogas, anksti eiti miegoti, kasdien išlenkti taurelę šito stipraus ir mylėti Dievą. Juanai, ar tai tikrai yra visas sąrašas? Jei turi vaiką, kuris nemėgsta daržovių ir spiriojasi, kad pasiūlot jam valgyti sveikai, iškeiskit jį į va šitą šuniuką. Va dabar pat. Rytoj čia vėl būsim kartu ir žiūrėsim tiek žinių.